šiandieną ir fotografas, ir dizaineris Vilmantas Dambrauskas. Jau mūsų fakultete svečiuojasi trečią kartą, kiek atsimenu. Pirmą kartą tai dar universitete, bibliotekoje. Atsimenu, kad dar buvai toks nedrasus. Taip... Tai dabar toks pat, visgi nedrasus. Labą dieną, turbūt dar diena. Aš jau trečią kartą, man atrodo, kad aš ketvirtą kartą. Aš nežinau, kiek kartų reikia būti pas jūs, kad būt savu. Tai aš labai norėčiau būti savas, nors iš tikrųjų jaudinuos kaip ir pirmą kartą, nes sėdi tiek moterių bandyti padaryti įspūdį, tai čia yra beviltiška, bet aš vis tiek bandysiu padaryti. Apie mano projektą, neatšaukti atidarymai. Jis gimė dieną prieš paskelbiant pirmą karantiną. Dar mes nežinojom, kas tai bus, visi bijojo mirt ir buvo negerai, nes jau pradėjo truputėlį kalba eiti apie tai, kad bus atšaukinėjami kūrybiniai, kultūriniai visokie renginiai, parodos. Kas tai yra iš tikrųjų, jeigu žmogus, dailininkas ruošiasi parodais, ruošiasi kelis metus, nuskirius tos dailininkus, kurie sugeba per metus padaryti po 30 parodų. Yra ir tokių iš tikrųjų, bet aš kalbu apie tos kitus, kurie ruošiasi ilgai. Aš savo parodus darau kas 5 metų, jis laiką būna jubiliejinės, tada ateina daug žmonių, aš gaunu daug dovanų ir jis laiką darau tada, kai mano gimtadienis, nes kitą dieną daryti dovanų negausiu. Aš tada pagalvojau, ką aš galiu padaryti, kad palengvint kolegų, menininkų tą, vat, sakykim, būseną, kai tavo menas yra atšaukiamas. Tuo labiau, kad niekas nežinojo, kiek tai truks. Mes visi esam socialinių tinklų vartotojai, Facebook, Instagram ir visų kitų. Ir aš pagalvojau, kodėlgi nepanaudoti virtualių galimybių teigiamiam dalykam. Tikslai. Tikslas buvo tos grupės įkurtas toks, kad, kaip ir minėjau, kad dailininkai išlaikytų savo žiūrovą. O tuo pačiu metu žiūrovas turėtų ryšį su dailininku, matytų darbus, nebūtų, sakykime, kažkokio totrukio, nebūtų kažkokio, sakykime, pauzės kūryboje. Ką virtualumas leidžia, kas yra virtualios parodos pliusas? Tai, kad tu dar ką tik baigtą darbą, dar nutapytą, dar šlapę, dar nenudžiuvisi dažais, tu jį gali nupaveiksluot ir dėti nuotrauką į virtualią parodų galeriją. Dar klausimas, ar žinot nešautus atidarymus, ar kas nors matėt Facebook'e? Matau, kelias rankas yra. Jau per tuos nepilnus dviejus metus įvyko 800 parodų. 800 parodų. To negalėtų įvykti nei vienoj galerijoj, nei vienam muziejui. Tiesiog tai yra fiziškai neįmanoma. Ir per tą laiką 530 menininkų pristatė savo kūrybą. Išgirskit skaičių, 530 menininkų. Tai čia nežinau, kad čia kažkokioje galerijoje arba muziejuje su parodinė erdvė turėtų būti dešimtmečiai, kad būtų tiek. O virtualioj galerijoje tą gali, tarsime, pamatyti kiekvieną dieną įsijungęs Facebooką. Noriu primint žmonėm, gal tiem, kurie netgi nežino, datas, kurios mano galva yra svarbios. Jeigu žmogui pakelsi nuotaiką arba priversi nusišypsoti, skaityk, kad tavo diena nepraėjo šiai. Toks ir tikslas yra, kad šalia tų profesionalų, garsių žmonių turi būti ir žmonės jauni, kurie tik tai pradeda savo kūrybą. Įsivaizduokit, tarsime, žmogus, kuris daro pirmą parodą ir ją mato 20 tūkstančių žiūrovų. Tokios salės nėra. Nėra, ne stadiono tokia nėra. Aš labai noriu, kad, sakykim, būtų žmonės, kurie lietuviai, kurie kūrė išeivyje, ten, kurie gyvena, ir nežinau kaip jūs, bet man dažnai to trūkdavo, to tokio žinojimo, o ką kūrė mūsų tautiečiai. Štai mūsų, sakykime, ta geografija, grupės geografija su dailininkas, tai yra praškai visas pasaulis. Yra Australija, yra Amerika, yra Pietų Amerika, yra Europa. Trečias miestas pagal lankomumą, trečias miestas yra Londonas. Yra Kaunas, Vilnius ir Londonas. Nežinau, kaip su tuo laiku čia... Ne? Kaip kolegos, aš dar nemačiau išeinančių, kažkaip nežinau. Tvarkoj. Rezumuojant, ką pavyko padaryti su to grupė? Kaip kažkas pasakė, čia toks yra idealios Lietuvos modelis.
Tokia ideali Lietuva, kuri nesipyksta, nesirėja, nesidrapsta, neapykanta, nesikeikia. Aš nesu menotrininkas ir aš nenoriu kalbėti apie tai, ko aš pas neišmanau. Ten, sakyba, to menės šiokios darbo vertės apie peripetijos, bet tiesiog man jis yra įdomus kaip žmogus, kaip kūrėjas. Dažniausiai tie žmonės, kuriuos kalbinu, tai jie yra mano draugai, su kuriais ilgą laiką buvom kartu kūrėm arba nekūrėm. Aš tada pabandau jų nebeplepėdamas parodyti kelis filmukus. Mes kaip tik prieš paskaitą kalbėjom su Slava garsistu, kai sako, būna kartais tokia nesąmonė, kai atrodo viskas veikia ir pasideda renginys ir tada kas nors pradeda neveikti. Tai... Čia bus. Dabar, aš nežinau, pagal laiką galiu dar vieną parodyti, jeigu norit filmuoti.